šiąnakt iškris ir pabučiuos švelniai žemę. Žmonės bent sekundai nurims, leis pakalbėti mintims. Taip jauku, taip ramu, kvepia jau stebuklų. Šaunuolė, ir tai sudainavot viską kartu. Ko tu vardu? Atsiprašau, ko tu vardu? Milėja. Mi? Milėja. Milėja? Milėja. Aš jau tą sakiau frazę, bet jeigu tu būtų Monikos Marijos praeitam sezone, tai manau, kad Monika Marija nebūtų laimėjus. Aš nebebūčiau dalyvavus tam. Prasme, aš negaliu patikėti, kad vaikų balsė yra tokie balsai. Ta prasme, stovi profesionalas kelių metų? 12 metų? Pamokyk manęs, prašau, kaip dainuot. Aš negaliu. Ta prasme, mano širdis, mano kūnas virpa, mano protas virpa. Tai, ką aš dabar išgirdau, aš manau, kad visi žmonės irgi suprato ir pajuto, ir jie yra tiesiog apstulbę. Ačiū. Ir apstulbę. Vienintelis dalykas, ką mes galim padėti, kuo mes galim tau padėti, tai tiesiog tave šiek tiek nukreipti. Bet realiai tu esi artistė, tu esi puikiai atlikėja, tu esi profesionalė. Tau tiesiog reikia sukurti savo istoriją ir tu ją šiandien pradėjai. Aš esu visa nubėgus dėl tavęs. Aš tiesiog nebežinau, ką pasakyti. Aš čia stengiaus kažką protingą visą dieną, žinai, išnekėti ir parodyti kažkokias tai savo vokalinės galimybės, kad tik tai tie vaikai kažką gero prisimintų, kad tik išsineštų kažką rimto iš šito projekto. Ir dabar aš tiesiog nežinau, ką pasakyti. Atsiprašau. Žinai, čia tas momentas, kai kova atrodo bergždžias dalykas. Mes galim čia šūkauti, strikinėti, valiotis ir tikinėti, pas ką tau eiti. Bet tu esi šventė mūsų ausims ir akims ir visi mes džiaugsimės, kur tu benueisi. Ir manau, kad kiekvienas mokytas tau suteiks visas galimybės save parodyti visai Lietuvai. Ir aš net nebijoju, kad į tai atkreipdėmės ir visas pasaulis. Tavo pasirinkimas. Aš pažadu tau atiduoti viską, ką tik tai galiu. Grėbėsi dar šiaudo klausimą. Jis mato, kad į Donatą žiūri gal. Mėloji. And I will always love you. I will always love you. Monika Marija.